Vanduo yra viskas. Tai sveikata ir jaunystė. Tai energija mūsų organizmui. Tai gyvenimas. Trijų žmonių bendra idėja paskatino sukurti buitinį vandens jonizatorių. Vandens jonizatoriuose pagamintas jonizuotas vanduo natūraliai išjudina organizmo gyvybinės galias, padeda palaikyti bendro kūno ir sveikatos harmoniją kiekvieną dieną. 1995 metais įregistravus įmonę Burbuliukas buvo pradėti gaminti buitiniai vandens jonizatoriai PTV. Burbuliukas – pirmoji įmonė ne tik Lietuvoje, bet ir vakarų Europoje pradėjusi gaminti elektrocheminės aktyvacijos gaminį. Tai didžiausia patirtį ir kompetencija turinti įmonė šioje srityje. Šiandieną Burbuliukas gamina ir rinkai siūlo ne tik gerokai patobulintą jonizatoriaus modelį PTV, bet ir naujai sukurtą jonizatorių Aquator. Tai išskirtinės kokybės produktai, kuriuos įvertino ir naudoja ne tik Lietuvos gyventojai, bet ir didžioji Europos dalis – Rusija bei Jungtinės Amerikos valstijos. Įmonė net 93% savo produkcijos eksportuoja. Įmonė gamina patentuotus ir sertifikuotus 4 modifikacijų vandens jonizatorius PTV ir 2 modifikacijų jonizatorius Aquator. Visa produkcija gaminama tik iš aukščiausios kokybės ekologiškų medžiagų, kuriuose nėra pavojingų elementų. 2009 metais įdiegta ISO 9001 kokybės vadybos sistema. Jonizatorių plastikinis korpusas gaminamas pagal maisto produktų ir medikamentų kokybės inspekcijos sanitarinius reikalavimus. Prietaiso elektrodų gamyboje naudojami reti inertiniai metalai, maistinis nerūdijantis plienas, titanas, kuris dengiamas rutenio ir iridžio oksidų mišiniu. Naudojant buitinius jonizatorius, kiekvienas savo namuose gali pagaminti 3 skirtingų savybių vandenį – rūgštinį, šarminį ir sidabringą. Daugelis mokslininkų yra įrodę, kad naudojant jonizuotą vandenį galima pagerinti savo sveikatos būklę. Panevėžyje veikianti įmonė Burbuliukas 2008 metais už pasiektus rezultatus paskelbta geriausia Panevėžio apskrities gamybos ir paslaugų įmonė. Savo klientams gali pasiūlyti stacionarius buitinius vandens jonizatorius, oro jonizatorius, baseino dezinfekavimo įrenginius, dezinfekcinio tirpalo analito ANK gamybos įrenginius bei kitus priedus. Jų teikiamą naudą įvertino daugelis įmonių pramoninėje gamyboje, žemės ūkyje. Nuo pat darbo pradžios įmonės prioritetas buvo žmogaus sveikata. Šis prioritetas skatina ne tik populiarinti sveiką gyvenimo būdą, bet ir siekti, jog kas 5 Lietuvos šeima galėtų naudotis teikiama jonizuoto vandens nauda.